Čia TV3 žinios su Renata Šakalytė ir Roku Petkevičium. Šiandien turime jums pranešti ypač svarbią naujieną. TV3 žinių tarnyba skelbia saugios vasaros pradžią. Fondos vairuotojas lenkdamas nesuvaldė automobilio daug žvaigždės. Jis įsipristi variklių skyriuje ir kelias. Visi drauge pasistengime, kad nuo šiol žinių apie nelaimingus įvykius ar nusikaltimus būtų kuo mažiau. Nevairuokime išgėrę, nedeginkime žolės, nelikime abejingi nelaimę patekusiam žmogui. Saugiai elkimės prie vandens telkinių. Būkime dėmesingi vieni kitiems. TV3 žinios jums linki saugios vasaros.